Sveiki, šiame video noriu Jums papasakoti apie vieną iš bendradarbiavimo būdų naudojant Autodesk Revit platformą - tai darbas viename centrinėme modelyje. Šio bendradarbiavimo būdo principas yra toks. Sukurimas naujas ar kaip pagrindas paėmus jau sukurtas projektinis failas ir paverčiamas į centrinio modulio failą. Centrinio modulio failas patalpinamas į įmonės serverį ir visi projektų dalyviai pasidaro atnuo savo vietinę lokalią šio failo kopiją, kuri turės tiesioginį ryšį su centrininiu failu. Kiekvienas specialistas dirba nuo savo centrinio failo kopijoje ir savo darbo progresą sinchronizuoja su centrinio failu. Tokiu būdu visi elementai ir pakeitimai atvaizduojami ir kitų projektų dalyvių vietinėse centrinio failo kopijose, kai jie jas sinchronizuoja. Šis bendradarbiavimo būdas vykdomas LAN tinkle. LAN tai angliškas trumpinys local area network ir verčiant į lituvų kalbą reiškia vietinis tinklas. Didžioji dauguma įmonių turi serverius, į kuriuos vietinio tinklo pagalba sujungti visi įmonės kompiuteriai. Šis bendradarbiavimo būdas išsprendžia dažną problemą susijęsį su aktualiu atnaujintų projektų failo apsikeitimu tarp skirtingų disciplinų specialistų. Pirmiausia, sukūrime naują arba atidarome jau esamą projektinį failą. Tada einame į Colaborate skiltį, spaudžiame Colaborate mygtuką. Atsidaro dialogo langas, kur pasirinkame Colaborate within your network. Aiškas, kad bendradarbiausime mūsų vidinėme tinkle. Tada spaudžiame OK. Kaip matome, aktyvavosi mygtukai Manage Collaborate skiltyje. Spaudžiame Worksets. Worksets tai yra darbiniai rinkiniai, kurie skirti tam, kad mes galėtume atskirti skirtingų disciplinų naudojimus elementus. Spaudžiame New, tam, kad sukurti naują darbinį rinkinį, kaip pavyzdys, sukūrime skirtingų disciplinų darbinis rinkinius. Kaip matome, aš pasirinkau kelias sienas ir per Properties priskiriu jas Worksetui architektūrą. Einame į Collaborate skilti, spaudžiame Worksets ir dabar Worksetų pagalba mes išjungsime mums neaktualių disciplinų atvaizdavimą mūsų projekte. Kaip matote, atvaizduojami tik tie elementai, kurie priklauso disciplinai architektūrą. Viską įjungiame atgal ir spaudžiame OK. Spaudžiame R ikonėlę, pasirinkame SFS, Project ir sukuriame savo centrinį modelį atskirą aplanką ir išsaugome jame savo projektą. Tada grįžtame į vorsetus ir matome kad savininkų skiltyje Owner kaip savininkas prie visų worksetų esu nurodytas aš. Tam, kad kiti projektų dalyviai galėtų pasisavinti jiems aktualius worksetus, aš turiu atsisakyti nusavybės teisų į visus worksetus. Spaudžiame OK. Ir kolaboratoriai skiltyje yra dedikuotas mygtukas tam, kad atsisakyti nusavybės teisų. Jis vadinasi Relink iš Almain. Spaudžiame šį mygtuką ir periname vėlgi į worksetus. Ir kaip matome, dabar worksetai niekam nepriklauso ir kiekvienas projektų dalyvės, kai pasidarys savo vietinę lokalią modelio kopiją, galės pasisavinti jam aktualų worksetą ar aktualius worksetus. Sinkronizuojame modelį ir išsaugome jį. Dabar mums beliko tik tai susikurti savo vietinę lokalią kopiją. Einame į centrinio modulio aplanką, pasirinkame centrinio modulio failą. Ir būtinai įsitikiname, kad yra uždėta varnelė apačioje prie Create New Local, kad sukurti naują vietinę kopiją. Ir spaudžiame Open. Atsidariusime projekte einame į Collaborate skilti, spaudžiame Work Sets ir... Prie Workseto, kuris yra mūsų aktualus, prie Editable uždedam vietoj new no, Yes. Ir kaip matome, prie Workseto Owners skiltyje iškart atsiranda mūsų Revit vartotojo vardas. Tokiu būdu mes pasisaviname Workset. Spaudžiame OK ir dabar mums tik beliko išsisaugoti vietinę lokalią projektą kopiją. Sinkronizuojame modelį, einame į R, spaudžiame Save S, Project. Pasirinkame vietą, kur norime išsaugoti savo vietinę projektą kopiją. Sukurime lokaliai projektą kopiją aplanką. Ir kaip matome, apačioje prie projekto pavadinimo, kaip indeksas pridinamas mūsų Revit vartotojo vardas. Spaudžiame Save. Viskas, centrinis modelis paruoštas. Dabar prie projekto gali prisijungti ir kiti projektų dalyviai.